Per karą žuvusiems ir kenčiantiems Ukrainos vaikams valstybinėme Kauno lėlių teatre skambėjo lopšinė Tylos maršas. Su Veronika Povilionine dainavusi dainininkė iš Ukrainos Marina Pilipenko, sako, Ukrainos mamoms dainuoti yra sunku. Tylos maršė lopšinės lietuvių ir ukrainiečių kalbomis. Veronika Povilionine sako, gaila, kad Lietuvos vaikams lopšinė skamba vis rečiau. Žiūri, žiūri, priešo akis, į tavo lopšelį. Ji, tėčio išmokyta lietuvišką lopšinę Miksunelį, dainuoja su trimis savo vaikaičiais. Yra baisu. Ir kartais pagalvoju, kiek brangiai atsieina laisvė, tiesa, meilė ir tėvynė. O su į Lietuvą nuo karo pabėgusią dainininkę iš Ukrainos, Marina Pilipenko, atlieka kompozitorius Platono Maiborodos, Tu motulė miela. Su dukra Lietuvoje gyvenanti dainininkė sako, jai svarbu, kad lopšinės gimtąją ukrainiečių kalbą nenustotų skambėjusios. Tik jai ir kare Ukrainoje likusiems draugiams sunku dainuoti. Kalbėlinė prieš dėsivo uspakaivai samų mamą. Lopšinė pirmiausia nuramina ją dainuojančią mamą. Taip, mes išvažiavome, mūsų nebombarduoja, čia gerai mūsų sutiko, bet tai nereiškia, kad mes nepergyvename. Mes pergyvename labai sunkiai ir jausmus gali išreikšti tik daina, nes žodžiais nepasakysi to. Tylos maršą Ukrainoje gimęs perkusininkas Arkadijus Gotesmanas skiria kare su Rusija žuvusiems ir kenčiantiems Ukrainos vaikams. Lopšiniai neturi tautybės ar kokio adreso, tai lopšiniai iš tikrųjų ir įsivaizduoju, kad kažkaip, kad paremtų tos žmonės ir tos atvykusios čia moteriai su vaikais, nes tai yra labai sudėtinga situacija. Lietuvoje gyvenantis Ukrainos vaikai kviečiami spektaklius valstybinėme Kauno lėlių teatre. Šiandien prasidėjusiame tarptautinėme lėlių teatrų festivalyje Kaunas Papet, Panevėžio lėlių vežimo teatras šeštadienį rodys skanią istoriją ukrainiečių kalba, o Šešėlių teatras iš Ukrainos Papasoni spektaklį suaugusiems.